šių dienų žmogus nori visko taip. Koks yra teisingas kelias žmogui, kuris neturi jokios patirties? 80% bėgikų per pirmus metus traumuojasi. Tai dabar paprasčiausia pasikonsultuoti atsidarius internetą. Neturiu atsakymo. Čia podcastas InBank kalba, o šįsyk mūsų dėmesio centre sportas ir gera savijauta, kuri leidžia mums būti laimingiems. Sporto medicinos gydytojas Mantas Ambraška su mumis. Sveiki. Sveiki. Mantai, tai kiek iš tikrųjų mūsų laimė priklauso nuo to, kiek judame? Aš dažnai mėgstu kalbėti apie ilgamžiškumo receptus. Aišku, paradoksalu, kad aš tik tais gyvenimo pusiaukelį ir aiškinu, kaip ten ta gyvenimo laimė priklauso. Tai ta vidutinio amžiaus žmogui tikriausiai priklauso, nes kaip taisyklė, jau kaip aš panevėžietis, tai mes ten turėjom tokių visokių kalambūrų. Tai kad jau savo atsėdėjo mokykloje, universitete, ir dabar jau kažkaip reikia išsilaisvinti, pradėti judėti ir tas stipriai jaučiasi, kad to užsibuvimo statinėse padėtyse daug ir tas judėjimas, taip filosofiškai kalbant, išlaisvina iš tikrųjų. Tai ir ne veltui ten tos straipsnius rašo apie visokius endorfinus, kad ir judesys ir smegenų veiklai ir matematikai geriau, ar ne? Tai, žodžiu, rekomenduoju, reklamuoju, agituoju. Jeigu mes pažvelgtume į mūsų šalies visuomenę, ar mes judam pakankamai, ar vis tik kuo toliau, tuo labiau esam sustabarėję, susisukę nuo sėdėjimo prie kompiuterių, aptingę, prisivalgę, o paskui einam pas gydytojus ir prašom patarimų ir parodyti kelią į sveiką gyvenseną. Gydytojai truputį prisideda tikriausiai prie to barimo, pamokslavimo ir ten evangelizavimo, kad ten reikia judėti, bet aš ne iš statistikos departamento, tai aš nežinau, kaip ten iš tikrųjų yra. Aš tik galiu pasakoti apie tai, ką aš matau. O aš matau labai iškreiptą vaizdą, nes, reiškia, jeigu aš pamatau normalius rezultatus, aš papurtau aparatūrą, pasitikrinti, ar niekas nesugedo, nes aš sutinku kaip sporto medikas tikrai labai prisižiūrinčius, stipriai daug siekiančius, nuosekliai, reguliariai, daug metų dirbančius žmonės. Tai jūs galite gauti iš manęs truputį iškreiptą vaizdą. Bet statistika tikriausiai sako, kad ten didžioji dalis nesurenka tos rekomenduojamos normos, tik tiek, kad būna, kad net ir kokią nors rinktinę testuojant, matom, kad jaunimas nepadaro elementarių kažkokių tai fizinių pratimų, kurie lyg ir turėtų bendro fizinio parengimo momentai būti. Pradžiai gal netrukdo, bet ilgalaikiai perspektyvai tie dividendai to bendro fizinio parengimo yra šiaip labai dideli. Tai man kaip medikui, kaip sporto medikui yra gan keista, kad net ir aukštam meistriškume turim tokių pražiūrėtų dalykų, vadinkim taip. Tai kalbant apie ten žmonės, kurie mokesčius moka ir tik tai klaviatūrą minko, tai jo, ten prasčiau. Kur jūsų vertinimu prasideda problemos, nežinau, darželyje, mokykloje, kodėl tie įgūdžiai nesiformuoja, noras neatsiranda, kodėl įprotis neišsiugdo ir paskui mes turim fiziškai silpnėjančią visuomenę, ko gero, jeigu taip galima pasakyti. Tikriausiai čia daug faktorių susideda ir vienas iš jų tikriausiai yra, kai patenkini kažkokios poreikius, tada gali galvoti apie ten aukštesnę Maslow piramidės, ten galbūt saviraišką ar ten fizinį aktyvumą ar panašiai. Tai jeigu tau sunku ten galą su galu sudurti, tai tikriausiai apie ten labai jau sportus ar ten sveikatos priežiūrą per daug negalvoji. Tai tikriausiai vienas momentas, kitas yra, kad šeimų daug tas ateina dalykų. Vėl knygų, filosofų, pamąstytojų yra daug įvairiausių ir vienos priežasties sunku tikriausiai įvardinti, bet galima matyti, kad jeigu šeimoje nėra kultūros judėti, tai net jeigu tu verstum jaunąją kartą judėti, nerodydamas pavyzdžio, tai tas yra toks trumpalaikis, prievartinis elementas, bet jeigu žmonės jau nemato pavyzdį ir čia dažnai tie burbulai atsiranda, kad jeigu yra kažkur tai gražus pavyzdys, tai matom, kad ir tas aidas ar veidrodis atliepia, tikrai gražiai viskas atrodo, bet jeigu nėra to šeimoje, šaly, mieste, infrastruktūros, jeigu nėra, tai tada, nes mes vėl kalbam
aš matau labiau Vilniaus vaizdą. Taip. Tai gal čia bus vienoks. Net ir rajonuose, Vilniaus miesto rajonuose galima matyti skirtingą vaizdą, nes logistika irgi yra problematiška. Ten, reiškia, nuvažiuoti į vieno miesto galą, į kitą miesto galą, ten kokias, tarkim, penkakilovininkus, kurie 5 sporto šakas sportuoja, tai jie tikriausiai mažiau sportuoja, negu logistika užsiminėja. Tai praktiškai jiem reikėtų dar ir bakalauro logistikos tikriausiai įteikti su ta, nežinau, kažkokiu atskiriu sportą. O kalbant apie infrastruktūrą, atsiprašau, kad pertraukiau, ji gerėja, nes mes matom ir daugiabučių kiemuose atsiranda vienas kitas treniruoklis ir mokyklų stadionai tvarkomi ir naujos dangos ir dar kažkas. Tai kiek tai skatina ir kiek ta infrastruktūra realiai prisideda, kuri po truputį rodosi, kad atsiranda miestuose? Aš vėl ne statistikos departamento atstovas, tai nežinau, bet man atrodo, kad skatina ir kai tau prieinama, tu tiesiog lengviau pasimatuoti, pabandyti, nukopijuoti galiausiai nuo kaimyno, nuo bičiulio, nuo draugo. Tai man atrodo, kad tai graži iniciatyva, nors tikriausiai kaip ir kiekvienam dalykė daug diskutuotinų dalykų yra, kad tarkim, man filosofiškai apskritai treniruoklis yra riboto naudojimo dalykas, nors daugam tai supaprastina apskritai pačią treniruotę ar treniravimąsi, nes saugiau, lyg ir, aiškia, struktūrizuočiau, bet tuo pačiu turi ir antrą medalio pusę, kad mes įsijungiam į kažkokios stereotipinius judesius ir viskas, kas yra truputį į šoną, jau tampa vėl problema. Tai jau mes, yra netgi puikių knygų, kurias rekomenduoju žmonėms skaityti, ne medicininių, bet prie medicinos buvusių, vadinkim taip. Ir net ir juose dažnai matom, kad yra vienoje plokštumoje daromi judesiai. Ir atrodo, puikiai knyga, puikus mąstymas, daug matęs žmogus. Ir aišku, kai nori sukondensuoti viską, sudėti kuo mažiau, kuo efektyviau, tai turi kažkas nukentėti. Ir va tada atsiranda, kad norim super pratimo arba vieno recepto, kuris tiktų visiems. Ir kai suvidurkinam, gaunam tokį drungną rezultatą, kur tikrai daugam netinka arba atsiranda kažkokių papildomų sąlygų, išlygų. Ir va tada atsiranda visokie gąsdintojai, kad tu negali pats judėti. Mes irgi truputį prisidedam, dėl to aš atsiprašau. Bet šiaip bet kuriuo atveju judėti yra į sveikatą, į naudą, ypač jeigu žmogus bent truputį klausosi savęs. Tai tada šiaip įmanoma visą laiką prisidaryti bėdų. Ir tai čia ar gąsdinsim ar negąsdinsim, vis tiek bus tų niuansų. Ir tokia yra visai smagi knyga Bėgimo anatomija, į lietuvių kalbą tikriausiai neišversta, bet ten labai gražiai pasakoja savo istoriją autorius, kaip turėdamas gerą variklį iš irklavimo norėjo pereiti į bėgimą. Nenorėjo, bet perėjo į bėgimą. Variklis geras, bet važiuoklė barška, vadinkim taip, ir vis tas kartojasi. Ir statistika yra apie 80% bėgikų per pirmus metus traumuojasi. Tai šiaip tragedija. Tai įsivaizduokit, gaunat vairavimo teisės ir per pirmus metus 80% įvažiuojat kur nors. Čia rezultatas dramatiškas, ko gero galima taip įvardinti. Bet minėjot, kad judėti reikalinga, tai yra į naudą. Kartu sakėt, kad nemažai žmonių vis dėlto tos normos nepasiekia. Ta norma yra kokia? Mes čia esam girdėję apie 8000 žingsnių ar kažkiek tai ten panašiai. Laikrodžiai sako, pajudėk 30 minučių per dieną, to pakaks. Kokia yra tikra tikrovė? Jau dabar tyrimus daro, kad net italų kalbėjimo maniera gali išgelbėti jums gyvybę. Tai reiškia, spent rankas išlaisvinus, vėl mes naudojam daugiau energijos. Tai vėl pliusai net ir tokiuose minimaliuose poslinkiuose matomi. Bet ten 8000 žingsnių, 150 minučių, 300 minučių, ten kardiologų labai jie gerą lobizmą yra padarę ir kad lyg ir tai turėtų būti panacėja. Tai vis tiek kvepia labiau trupiniais nuo stalo, tai vien į tą minimalią ribą žiūrint, tai ir yra minimali riba, kad kažkaip daugiau mažiau arti optimalaus būtumėm. Tai
Tai dėl to, kad kitam gali būti ir net ir tas minimalus per daug to krūvio. Tai yra čia ko gero priklauso nuo žmogaus amžiaus, nuo jo sudėjimo būklės. Startinės padėties, vadinkime taip. Kur tu pradedi ir kur tu nori atsirasti. Tai, bet kuriuo atveju, reiškia, tos 300 minučių ir ten skaičiuoja, kiek netgi tu turėtų būti sunkaus krūvio, ne tik ten vidutinio. Tai ten kardiologų tos rekomendacijos gan neblogos, vadinkim taip, tiek, kad dažnai nesusitarėm net ir tarp specialistų, kas yra lengva, kas yra sunku ir kas yra vidutinio sunkumo. Tai pasirodo, turim skirtingas nomenklatūras ir po to bandom vienas apie batus, kitas apie ratus kalbėdamas susikalbėti. Tai tada atsiranda truputį tos sumaišties, nes būna sunku įrodyti savo tiesą, vadinkim taip, kad ėjimas nėra visgi gal toks jau vidutinio intensyvumo krūvis, kaip čia dauguma šneka. Taip, tai jeigu kalbėt apie energijos sąnaudas, tai taip yra daugiau nei 2 kartus daugiau energijos sunaudojama negu ten sėdint ar gulint. Tai jau reiškia, tai šituo požiūriu tai yra vidutinio intensyvumo darbas, bet jeigu naudotis standartiniais arba geriausiai žinomais appsais, aplikacijomis, laikrodžiais, pulsometrais ir panašiai, tai tos 5 intensyvumo zonos, tai vaikščiojimas tikriausiai visą laiką dažniausiai turėtų sveikam žmogui tilpti 1 zoną. Tai toks, vadinkim, vaikščiojimas į pasimatymus, bet ne fizinis krūvis. Tai dažniausiai taip yra, kuriem dar einant pakliūnam į tą 2 zoną ir nereikia, tarkim, pradėti bėgti. Tai yra tokių variantų, bet vis tiek didžioji dalis su ėjimu jau tos maksimalios grąžos negauna. Grąža yra, bet čia kaip ir visur apie indėlius kalbant, matematikai tikriausiai geresni jūs esate, tai man galite papasakoti, kaip ten turėtų būti, bet grąža yra vis tiek ne ta. Tai dažnai ir mes apie tai ir kalbam, kaip su mažiausiom sąnaudom galima pasiekti didžiausius rezultatus. Ir čia net šiandien kaip tik plepėjom apie britų mokslininkai nustatė. Ne britų mokslininkai, o japonų mokslininkai, kad užtenka net 8 minučių per savaitę intensyvaus darbo, kad jūs jau galėtume tobulėti. Aišku, turit pradėti nuo labai netreniruoto, nes kuo jūs esate labiau treniruotas, tuo reikia didesnio indėlio, kad gaut bent kažkokią tai grąžą. Tai, aišku, reikia suprasti, kad tos 8 minutės yra ten jau žvėriškai sunkaus darbo su tam tikro poilsio etapais. Ir tai toks intervalinis darbas. Ir atrodo, kosmiškai mažai 8 minutės, bet pradžiai veikia net ir tiek. Po to jau būna 16, 24, ir galiausiai prieinam prie tų 75 minučių, ten 3 po 25, kur kardiologai gal čia kalba. Tai žodžiu, ta evoliucija, tikriausiai ne revoliucija, o evoliucija vyksta nuo mažai iki vidutiniškai ir po to, jeigu jau apetitas auga, galima pereiti ir prie to citius, altius, fortius. Man tai nuo ko reikėtų pradėti paprastam žmogui, kuris tiesiog supranta, kad juda per mažai. Dirba darbą biure 8 valandas per dieną, jaučiasi sustabarėjęs, nejudrus, pasitaiko dar kartais nauji metai ir naujų metų rezoliucijos pažadai savo, o dabar aš tai jau čia kažką nuveiksiu ir, gal irgi nebūsiu ten atletas ir kalnų nenuversiu, bet bent jau šiek tiek. Kur reikėtų ieškoti to teisingo kelio? Ar reikėtų su specialistu pasitarti? Ar eiti tiesiai į sporto klubą ir ten bandyti kažką įrodyti su tais treniruokliais, pasižiūrėjus internete, kaip jie veikia? Tikėtis, kad nebus kokios nors traumos arba dar kažko. Koks yra teisingas kelias? Žmogui, kuris neturi jokios patirties, jaučiasi, kad yra suglebęs ir nori pokyčių. Jeigu jau tas jokios patirties yra sąlyga tokia, tai tada yra gudru pasikonsultuoti su specialistais. Nesvarbu, ar tai bus kineziterapeutas, sporto medikas, reabilitologas, netgi ir fizinio rengimo treneris, kuris turi patirtį, kuris
taip sakant, nepadarys taip, kaip jum norisi, bet labiau taip, kaip reiktų, nes toks irgi vienas iš kalambūrų yra, kad iki 40 metų galim daryti, kaip mums patinka, o po to jau reikia kažkaip jau užaugti, subręsti ir daryti taip, kaip reikia, jau galbūt kas spėjo pasimatuoti, kas jam patinka ir nepatinka, kas ne, bet jau reikėtų įtraukti ir tuos elementus, kurie yra būtini ten. Kažkiek jėgos elementų, kažkiek ištvermės elementų, tai ir kad lengviau susigaudyt, kad mažiau ten klaidžioti, specialistai vis tiek sutrumpina tą ieškojimo laiką. Kita vertus, nematau kaip vienintelį tokį kelią, nes aš pasidalinsiu savo patirtim, aš kai buvau studentas, tai tokį turėdavau, įsivaizdavau, kad vidutinišką tokį fizinį krūvį ir man visai tas režimas patikdavo, po to ištiko gyvenimas ir ten reiškia šeima, įsipareigojimai ir tampa lyg ir sunkiau atrasti laiko tam dedikuotą būtent treniravimuisi. Ir ateina žmogus, toks netrodo, kad jau labai, kaip čia, kad būtų direktorius, nes kažkaip aš įsivaizduoju, kad jau mano vaizdiniai, kad direktorius tai jau savo laiką gali reguliuoti. Tai, žodžiu, sako, aš čia 2 kartus per dieną treniruojuosi ir, žodžiu, ir tokie ten rezultatai, ten pasigodė, pasigyrė kažko ir aš po to man taip vis sukasi galvoju ir aš nebeištėręs klausiu, ką jūs veikėt, sako, kad jau ten tos 2 kartus per dieną galite tą daryti. Sako, dirbau statybose. Aš taip, vėl nestandartinis toks atvejis ir tai aš išgirdau, ką jis pasakė, į darbą palydi, atsiprašau, į mokyklą palydi vaikus bėgdamas, grįžta, nusiprausia, darbas, vaikai būrelyje sportuoja, jis kilnoja geležį 2 kartai per dieną. Ir, tai reiškia, vis tiek jis tą turi vieną kartą dedikuotą, o kitą ne. Tai aš išgirdau tą dalį, kur į darbą arba į mokyklą. Tai kažkas gali tiesiog pakeisti keliavimo būdą. Aišku, gal ten reikia dušo, gal reikia vis tiek kažkokio tai įdirbio, kad tu galėtum iki to darbo nusikapstyti savo jėgom. Bet kartais tiesiog geras, gražus pavyzdys iš šono, kas dažniausiai ir matau, kad yra skirtingų grupių žmonės. Vieniem reikia, kad kažkas pastumėtų, kad kažkas palaikytų kompaniją. Žodžiu, ta vidinė motyvacija skiriasi. Tai mano atveju būtent suveikia gražus pavyzdys, kuris tam taip matematika susivedė, kad aš galiu į tą studijų laikų krūvį grįžti tiesiog šlepsėdamas ar ten nutrepsėdamas ar važiuodamas dviračiu į darbą ir grįždamas iš. Ir mano receptas toks. O kito bus kitoks. Reiškia, kažkam reikės draugo, kažkam reikės trenerio, kuris paskambintų, sakytų, kodėl vėluoji, kur tavo sportbačiai, kur tavo apranga. Tai ir tikrai labai daug skirtingų receptų girdžiu ir dėl to Four Tendencies dėl knyga yra, kur irgi visai gal pravartu įsivertinti, kokio tipažo žmogus esi ir kokio tipo savo pažadą reikėtų pažadėti, kad ten ar gal kažkam pareigos jausmas, kad nuo pirmadienio ne aš sportuosiu, bet vaikus vešiu į sporto būrelį. Ir gaunasi, kad lyg ir tu gali sportuoti, bet tu įsipareigojimą turi kitiem. Tai, žodžiu, įvairių tų receptų ir geriausias, tikriausiai veiksmingiausias, kai yra neprievartinis, kai jis iš vidaus kažkaip tai atsiranda ir kai yra galimybė tą daryti be didelių sąnaudų, bet reguliariai. Tai reguliarumas yra visoko raktas. Jūs sakot, kad pasikonsultuoti su specialistu, kad ir kokio jis žanro bebūtų, verta, bet neapsimeskim, kad mes gyvenam 20 amžiui. Dabar paprasčiausia pasikonsultuoti atsidarius internetą, ChatGPT, susivedi galbūt savo ten kažkokius parametrus ir sakai, pateik man patarimų, ką man dabar daryti su savo kūnu, kur man ir kaip sportuoti, kokio man čia dar ir dietos, kokių patarimų pasiūlys ir taip toliau. Čia geras kelias, ar vis dėlto internetas nėra pats geriausias patarėjas, nes jis tavęs nemato čia ir dabar, koks tu esi, kaip tu atrodai, kokia tavo būklė ir negali tau sudėlioti
konkretaus, tikslaus ir gero veiksmų plano rezultatui pasiekti, kad ir koks jis bebūtų tas rezultatas? Aš gyvenu iš to, kad konsultuoju, tai tikriausiai ChatGPT yra netoks geras kaip aš. Kita vertus, aš pats pasikonsultuoju su Čepiu ir paklausiu, ką jis galvoja vienu ar kitu klausimu, nes man įdomu, ką jis pasiūlytų ir kartais maloniai nustebina ir aš netgi savo receptą patobulinu, atsižvelgdamas į jo rekomendacijas, vadinkim. Ir tai, žodžiu, internetas yra puikus įrankis, bet net ir jo paklausti reikia mokėti. Aš nesu geras AI-us įrankių ten naudotojas ar pažengęs naudotojas, bet jeigu tu jau žinai, ten kažkokius niuansus, kažkokius mąstytojus, ar ten, gal sakyčiau, ne influencerius, bet žmonės, kurie ten remiasi duomenim, kažkokią mokslo praktiką, ir tarkim, įvesiu ten, ką sako Ambraška arba rašo Ambraška tokio klausimu. Ir ten skaičiais parašyta, kad reikia ten tiek kartų atsispausti, tiek kartų nubėgti, tiek kartų, tada galima sakyti, aš tuo žmogum pasitikiu, jo ten tas mąstymas man tinka, nes, nedavus jam rėmų, jis ima, kur jam patogiau. Aš vėl nežinau algoritmų, tai gal gerus ima pavyzdžius, gal nebūtinai. Tai internetas nėra blogai per se, bet žiūrint individualiai į kiekvieną žmogų atskirai, tai toks buvo vėl mano užsigavau ego praeitą savaitę, nes mes ten turim labai įdomių naujų žaislų, kuriais galim testuoti žmonės, įvertinti mobilumo funkciją, žodžiu, kad objektyvizuoti, ne tai, kad man patinka, nepatinka, aš taip galvoju, negalvoju, bet mes turim tikrai gerų įrankių objektyvizacijai ir parodymui, kaip ten kas veikia arba neveikia. Ir aš buvau gerokai geresnės nuomonės apie save, nes pasirodo, kažkas ten ne visai veikia, tūpiant perkelių svorį ant vienos pusės, kas šiaip yra nemažas rizikos veiksnys, ten dirbant su dideliais svoriais. Tai net ir man pasirodo specialistų reikia. Tai žmogui iš gatvės, kaip mes sakom, tai tikrai yra neblogai, kad būtų kažkoks arbitras iš šono. Ir aišku, mes galim savo pakelt uodegą ir sakyti, kokie mes šaunus, nes mes tikrai turim įdirbį, turim žinias. Aišku, ne šventieji puodus lipdo, tai mes gal kažkokių klaidų padarom, galim patikt, nepatikt, bet tikrai būna, kad labai vertingų įžvalgų duodam ir sutaupom žmogui laiko. Tai gal čia apie tą laiko sąnaudas, apie tam traumas ar ten rizikas, nenoriu plepėti, nes ten jau visi tiek prigazinę visus kiti. Taip yra rizikų. Ir su geriausiu receptu, atskaitėm visai neseniai žinutę, kad Mykolas Alekna nusiplėšė krūtinės raumenį. Išoperuotas, suremontuotas, linkim jam greitos reabilitacijos. Tai reiškia, jis būdamas net apsuptas stipriausių specialistų, vis tiek sugeba pakliūti tokią visiškai nemalonę situaciją ir tai, tokio lygio sportininkui, tai baisi situacija. Tai ką jau kalbėti apie žmogų, kuris ten periodiškai tik tais arba ten kartą per metus nueina pasikonsultuoti. Tai rizikos visą laiką yra ir ten ją galim didinti, galim mažinti. Galiausiai žmonės šiaip mėgsta iššūkius ir vienas iš iššūkių tikriausiai idėjų yra, kad tau gali pavykti arba nepavykti. Tai čia ir yra iššūkio esmė tikriausiai. Tai jeigu noriu pasibandyti, ir gaunasi kartais keisti tie rezultatai. Ir mes iškart skubam teisti, kad kaip čia taip jis padarė, ten neatsakingas, ten koks jis čia šeimos galva ir panašiai. Skirtingi žmonės, skirtingi poreikiai. Ir tai tiesiog aš galiu pasidžiaugti, kad aš esu labai motyvuotai žmonėm dirbu ir tų kraštutinių dalykų esu prisižiūrėjęs ir man tai gal savotiška norma. Ir mane tai pakylėja, džiugina, man nuo to fainiai ir kartais aš galiu papasakoti, gal ne visai tokių receptų kiekvienam tinkančių, kur po 8 valandų sėdėjimo atsistojau, nubėgau į džimą ir ten kilnosiu
štangą. Nu, tai ne, nes šiaip vienas iš pavojingiausių nugarai profesijų yra kurjeriai. Ypač tie, kurie vairuoja, po to stojasi, neša sunkius svorius. Nes nuo sėdėjimo... Kontrastai. Labiau gal tas ilgalaikės padėtis neduodam vėl viskam susikalibruoti, vadinkim taip, ir peršokam prie kažkokių sunkių dalykų. Tai gaunasi, kad ypač kur yra skubesys, tai iš darbo dažniausiai nenueinu į džimą, aš nuvažiuoju. Kažkam pasisekė, kad tam pačiam pastate, bet vis tiek gaunasi. Sėdėjau, atėjau, štanga. Labą dieną. Čia galim kaip tik pakalbėti apie vieną iš internetinių trendų turbūt, arba tuo, kas pastaraisiais metais yra populiaru. Aš apie tai nedaug girdėjau, galbūt jūs esate geriau susipažinęs, bet yra HYROX. Aš norėčiau paprašyti jūsų paaiškinti, nes vieni žmonės yra ir girdėję, ir išbandę, kiti nieko nežino, bet kiek man teko matyti, tai ten būtent ir yra tie kontrastai. Tu pasėdė maždaug ofise, o paskui intensyvi treniruotė, kuri yra skirtinga. Kaip visa tai atrodo ir ar tai į naudą, ar tai yra kaip tik stresas organizmui? Vien apie šitą klausimą galima iki ryto kalbėti. Kalbėkime. Tai yra dar viena tokia filosofija ir tai yra iš tų universalių karių teorijų, vadinkim taip, arba ieškoma būdų, kaip apjungti ištvermę, jėgą ir tokį universalų atletą sukonstruoti. Ir tai yra labai gražus konceptas ir tik vienas niuansas, kad para nepadidėja nuo to ir yra viskas sunku sukišti. Ir kai mes žiūrime į tarptautinio lygio arba stipriausius sportininkus, tai atrodo, kad tai nėra labai sudėtinga ir kad čia taip 1-2 op ir padarysiu. Ir tai taip nesigauna. Nepaisant to, šiaip judėjimas labai gražus, nes man labai patinka ištvermės komponentas, nes aš turiu čia kaip viešų privačių interesų konfliktas, tai aš orientacininkas pagal religiją. Tai gaunasi, kad aš labiau mėgstu tą tokį ilgą, nuobodų darbą. Ir kažkaip kardiologo lobizmas irgi yra padaręs savo, kad reikia vis to kardio. Tai ten jo yra ir nemažai, tai viskas sveikintina. Šiaip HYROXas kaip toks judėjimas parankus gal tuo, kad ten nėra reikalinga labai didelių įgūdžių. Tai reiškia, kad yra tų disciplinų panašių arba konkuruojančių, kaip ten, tarkim, crossfitas, kur labai jau reikia pusiau gimnastų būti ar olimpinės trikovės žinovų. O HYROX'e yra jėgos nemažai komponentų, bet pratimai yra ganėtinai nesudėtingi. Tai reiškia, šitos disciplinos treniruotės teoriškai neturėtų skirtis nuo bet kokios kitos treniruotės, tai nėra nei blogesnė, nei geresnė. Tik tais tiek, kad jeigu jums tai patinka, valio, nes jums bus lengviau ten varžytis. Pats konceptas įdomus, gal reikėtų tik tais išsiaiškinti vėl, kad ar jūs ten turėsit, ten gerai praleisit laiką ar ne, nes būna, kad žmonės truputį nusivilia, nes ten nemažai žmonių yra galvojančių, kad ten labai svarbus jėgos komponentas. Taip, jisai svarbus, bet čia iš mano vėl kuklios patirties atėjo žmogus pasidaryti VO2max testą vadinamą. Tai yra kardiopulmoninis tyrimas, kur nustatom deguonies suvartojimą, slenksčius ir pagal tai galima sudėliotas 5 treniruočių intensyvumo zonas ir po to jau daryti spėjimus, kiek galėtų jis pasirodyti vienoje ir kitoje rungtyje. Žodžiu, toks buvo labai jau augalotas vyras, kur tikriausiai jam ten svorius kilnoti ar ten kamuolius švaistyti nėra problemų. Bet jo tas aerobinis pajėgumas arba tas kardiovaskulinės sistemos pajėgumas buvo toks simbolinis, vadinkim taip. Ir sako, aš ten bėgsiu po 6 minutės kilometrą
ir ten jau žodžiu ilsėsios tarptų jėgos pratimų ir aš taip skaičiuoju, man taip galvoju, kad mes dažniausiai testus pradedam nuo 6 km per valandą ir čia yra čiut greičiau negu vaikščiojimas į pasimatymus. Tai tada aš jam sakau, tai gal su ta jėga jau gal reiktų kažkaip palaikyti, tik tais apie kardio labiau pagalvoti, nes tai yra tikrai silpnoji grandis. Tai jam pasisekė, nes atrado gudrų specialistą, kuris išaiškino silpnasias grandis ir kur galima ten dėlioti akcentus. O kitu atveju? Tai bandymų ir klystkelių kelių. Planavot per 90 minučių įveikti visą rungtį, gavosi per 2 valandas, per 3 valandas. Ar tai blogai? Neblogai. Tai reiškia, yra erdvės tobulėjimui. Gal tik tais būna tie rezonansiniai ar liūdnesni tie atvejai, kur stipriai persistengia, nepaskaičiuoja ir maratono distanciją įveikinėja sprinto režimu ir pasirenka stipriai per didelį intensyvumą. Tada būna, kad, reiškia, kokie alpimai, sąmonės netekimai ar ten apie traumatizmą, iš tikrųjų nežinau, tai gan šviežia sporto šaka, tai kiek ten varžybų metu traumų būna, aš negaliu pasakyti, vis tiek nekontaktinė sporto šaka, tai neturi būti ten pavojingiau negu žaisti futbolą ar krepšinį, bet yra tam savų niuansų, tai dažniausiai ten tikriausiai yra to perkrovos, perstrenavimo momentai, kaip ir visur, kur yra varžybinis sportas. Jeigu žmogus pasako, užsiregistravau startuoti ar dalyvauti, tai reiškia, tai yra viena iš tų vėliavėlių, kuri sako, kad tai yra potenciali situacija persistengimui, persitrenavimui ir bičiulystei su medikais, nes tada yra tikslas ne tik sukelt stresą, bet gal net ir persistengti. Nes šiaip stresas kaip toks nėra blogai, jeigu mes jį dozuotai darom. Nes treniruotė bet kuriuo atveju yra stresas. Nes jeigu aš imsiu rašiklį ir kilnosiu bicepsą, tai yra treniruosiu bicepsą, tai nėra streso, nėra ir adaptacijos. Tai reiškia, kad turi būti stresas, tik tais tiek, kad jo turi būti dozuotai. Turi būti laikas tarp tų stresorių atsigavimui. Tai stresas yra gerai ir jo mums reikia, ir jo nereikia bijot, bet jį reikia dozuoti. Ir va čia atsiranda visas grožis, nes aš čia visai neseniai, net skaitydamas pranešimą konferencijai, prisipažinau, kad aš visai ne savo vietoj dabar esu, nes jūs galvojat, kad aš duosiu receptą, bet recepto iš tikrųjų net nėra. Nes jeigu jis būtų, tai visi būtų į čempioną labai panašus, nes visi būtų gerai vienodai treniruoti ir pasiekę vienodai gerą formą. Tai reiškia, kad tokio recepto nėra ir atsiranda to truputį džiazo, kas yra tikriausiai visas grožis, kad yra truputį mokslo, truputį meno, truputį džiazo, truputį emocijų ir gal apie tą emocijas reikėtų kalbėti, ne tik apie skaičius, kad ten 10 stumimų, 10 valandų, 10 kilometrų ar ten, reiškia, kažkokiam metrikom užsiminėt, bet ir malonu, nemalonu, gera, negera. Gaunat kažkokį grįžtamą ryšį, kad ten džiugina galiausiai. Tai iš to recepto ieškojimo yra apie tą džiugesį. Tai kartais ir būna, kad labiau kalbam ne apie medicininės kažkokius tai niuansus, bet kad tas pats Hyroxas teiktų malonumą maksimaliai. Aišku, yra žmonių grupė, kuri mėgsta kentėti ir jam reikia tos kančios. Tai valio, tik tada galim paskaičiuoti, kiek jums ten yra realu kentėti. Ar ten valandą, ar pusantros, ar ten 3, ar 6, ar jūs ten iš vis į ultra kažkokią distanciją taikot. O beje, apie tą kentėjimą, kur čia kentėjimas ne krūvio, bet kentėjimas po treniruotės. Įsivaizduokim, kad žmogus pasirenka ar tai kažkokią sporto šaką, ar nueina į klubą, ten sportuoja ir štai kartais ir paskausta, žiūrėk, vieną šoną, kitą šoną. Kada tai, kaip atskirti, galbūt taip reikėtų klausti, kada tai yra tiesiog nuovargis po treniruotės, o kada tai jau yra sveikatos sutrikimas, kuris, galbūt atsirado per
tam tikrą laiką, nors turbūt susitraumuoti kokioje sporto salėje didelio ten ilgo laiko ir nereikia, galima tą pasidaryti greitai ir gana efektyviai. Tai kaip atskirti, kada tai tiesiog nuovargis, kada jau trauma ir kada jau realiai reikėtų eiti pas specialistą ir, nežinau, pradėti reabilitaciją? Neturiu atsakymo. Priklauso. Teoriškai yra būdai tą atskirti, bet net ir profesionalų sportininkai ne visą laiką sugeba identifikuoti. Jeigu skauda sąnarį, tikrai yra signalas, kad, nes vis tiek daugiau mažiau išeina atskirti, kur ten labiau apie raumenį ir kur apie sąnarį. Tai sąnario skausmas po treniruotės nėra normalu. Ir jeigu jis ten nepagerėjo nuo poilsio, jeigu, reiškia, būklė negerėjanti, o ten banguojanti arba netgi blogėjanti, tai tada tikriausiai yra gudru nelaukti, kol bus per vėlu. Ten ankstyvas reagavimas iš tikrųjų duoda dividendus irgi. Tai nereik būti ant to didvyrių, kad jau, reiškia, jeigu jau koja į priešingą pusę nežiūri, tai dar pas daktarą neisiu. Tai nereikėtų to laukti, bet tą raumenų skausmą, tai yra lyg ir normali treniruočio proceso dalis. Ir tas uždelstos pradžios raumenų skausmas kažkam būna, čia truputį genetikos jau yra, kažkam labiau pirmos paros pabaigoje, kažkam antros, man asmeniškai 3 parą baisiausiai būna, jeigu nepaskaičiuoju krūvio. Tai yra truputį individualumo ir, tas truputį su patirtim, aišku, atsiranda, kad, iš kur ten tie pojūčiai, ar ten skausmai, ar reiškia, tokie gąsdinantys signalai. Bet vėl, jie turi irgi gerėti, nes jeigu, sakysim, kad yra natūralu, kad turi skaudėti kartais, jeigu ten nepataikėm arba čiut jaustis, bet jeigu tas niekada nepagerėja ir ten po truputį kaupėsi blogėja, tai irgi einam tokia plonų ledų, kur galima prisižaisti. Tai reiškia, kad teoriškai šiek tiek pojūčių turėtų galbūt atsirast, bet visa tai, kas jau trukdo atlikti judesį, kas nebekalba apie ten, jeigu buitį trukdo, ar ten iš lovos keltis, ar ten laiptais lipti, aišku, gali pasitaikyti, ypač kai pradedi arba kažką naujo pradedi ir nepaskaičiuot arba įvedi kažkokią naują discipliną ar naują pratimą ir taip kažkaip tai lyg ir turėjo būti skanus krūvis, o gavosi, kad truputį per daug. Tai irgi tą galima įvertinti, bet tas vėl truputį ateina su patirtim. Tai vėl viena iš paskatų turėti truputį arbitrą iš šono, kuris galėtų užduoti tos tikslinius klausimus. Ar tai bus labiau patyręs kolega, ar tai bus treneris. Nes yra nemažai šalių, kur net vaikus treniruoja ne profesionalai, ne fizinio rengimo treneriai, ne mokytojai, o tiesiog tėveliai. Skandinaviškas modelis, apie kurį ten visi šneka. Tai ir ten puikių sportininkų užauga ir viskas prasideda nuo to, bet tiesiog truputį daugiau patirties turinčio žmogaus. Tai žodžiu, čia toks akmenukas tokiem kaip aš, individualistam, kur viską mėgsta vieni daryti. Ne viską, bet tai visai yra gudru turėti tokį truputį gudresnį arba labiau patyrusi. Aišku, nežinau, ką daryti labai gudriem. Mantai, kaip keičiasi jūsų darbas pastaraisiais metais? Ar tas atsistatymo, reabilitacijos procesas žmonėms kinta, kiek yra tiesa, kad kiek teisybė yra tas stereotipas, jog reabilitacija yra maždaug tik pratimai ir masažai. Aš kaip įsivaizduoju, jūs vis tiek čia užsiminėt, kad ir turit tam tikros technikos, tam tikros įrangos, kur galima nustatyti ir žmogaus būklę ir kaip viskas kinta jūsų darbe. Ir ar tas paprastėja reabilitacijos procesas, ar jis greitesnis, koks jis? Jis agresyvesnis tikriausiai, reikėtų sakyti taip, nes
ypač kai turim prieimą prie tos, jau šiuolaikinės, vadinkim, reabilitacijos, tai daug anksčiau pradedam judinti, krūtinti, mobilizuoti, lyginant su tuo, net kai aš pradėjau mokytis, aš dar neskaitau labai savęs, kaip čia, brandžių gydytojų. Tai to agresyvumo tikrai daugiau, bet žmogus per tą laiką niekiek nepasikeitė, tai reiškia, kad jeigu reikia uždegimui praeiti savaitės, tai jis ir praeis per savaitę. Taip. Ar jūs naudosit tabletės, ar nenaudosit. Su tabletėm gali būti taip, kad jūs simptomą nuslopinot ir ten normalų, natūralų, net ką mes ir, nes šiaip uždegimas yra dažniausiai pirma gydymo fazė. Tai tik tiek, kad būna, kad jis tokio didumo, tokio baisumo, kad jau nebeišeina ten egzistuoti, tai tada slopinam, mažinam, dusinam tą uždegimą, skausmą vaistais ar ten procedūrom. Tai, žodžiu, yra tų tokių visokiausių niuansų, vadinkim tai, bet žmogaus kūnas nepasikeitė, reiškia, kad jam reikia vis tiek pat laiko išgydyti. Gal anksčiau būdavo užmetama truputį daugiau, nes būdavo mažiau galimybių kontroliuoti, prižiūrėti, tai reiškia, tai, ką galima padaryti per 4, galbūt darydavom per 6, per 8, per 12 savaičių, įvairiausių tų receptų buvo. Tai dabar, turint šiuolaikinės galimybės, aišku, nepasikeitė, vis tiek yra kineziterapija, vis tiek yra fizioterapija, vis tiek yra tas pats masažas, tai yra puikūs įrankiai ir jie geriausiai veikia kompleksiniu būdu. Ir lyg ir turėtų palengvinti darbą. Bet kaip specialistui darbas iš tikrųjų yra man net sunkesnis dėl to, kad šių dienų žmogus nori visko taip. Ir taip nesigauna. Ir tada, tai medicina tobulėja, mes čia tiek visko galim padaryti. Ir kaip čia, aš jau noriu būti sveikas, o ten, reiškia, Achilas koks ten 1,5 karto storesnis už sveikai arba už gerai. Ir noriu pasveikti per savaitės 2, 3 ar ten 4. Žmogus iki tos būklės ėjo 10, o dabar norim per 4 savaitės pagyti. Tai šiaip skaičiuoja, kad tokių lėtinių bėdų gijimui iki ten jau tokio, jau vadinkim, tikrai visas pusės tenkinančio rezultato yra 9 mėnesiai. Tai išaiškinkit jų žmogui, kad yra 9 mėnesiai. Tai va čia yra problema. Ta pradžia, aišku, kur ten nuimti tą patį baisumą, reiškia, gražinti daugiau mažiau normalų gyvenimą, netgi sportavimas vyksta greičiau. Bet realiai tai nėra baigtinis procesas, jis ir turi tęstis. Tai šito požiūrį yra gerokai sudėtingiau, nors ten judesys arba netgi ten pilnavertis judėjimas yra šiuo metu daug anksčiau, negu kad ten būdavo nežinau, ten 10, 15, 30 metų atgal. Aišku, galima prisklausyti legendų apie kokį nors Rimantą Kaukėną, kuris po kryžminių raiščių operacijos ten po 3 mėnesių jau grįžo į aikštelę. Tai dabar tokių dalykų jau nebematysit, nes metai 2 yra normali reabilitacija, kad jau sumažinti visas rizikas, nenusiplėšti to paties arba dažniausiai iš tikrųjų kito kryžminio raiščio. Tai visą laiką yra kažkokių tai unikumų arba kraštutinumų arba išskirtinumų, bet šiaip laiko prasme tikriausiai reikia skaičiuoti, kad gyjam ne greičiau, tik tais, kad viską pradedam anksčiau, ta gyvenimo gal kokybė grįžta anksčiau, kalbant apie tos nelaimingus žmonės, kuriem taip jau nepasisekė ir susitraumavo, susižeidė, arba tiesiog pakliuvo į tokią bėdą, kad ten kažką jau taip stipriai iškankino, kad jau tiesiog nebeišeina ten pirkinių krepšio pakelt ar ten puoduko netgi išlaikyti. Tai tokių dalykų būna. Mantai, mūsų pokalbio pabaigai, bandant reziumuoti viską, ką mes čia bandėme aptarti, ką ir kaip turėtų daryti žmogus, norintis gyventi sveikiau. Čia toks globalus galbūt klausimas, bet iš tikrųjų norisi tokio patarimo, kuris apimtų ir tą teisingą žingsnių susidėliojimą,
kaip tu pradedi judėti, sportuoti daugiau, kaip tu stengiasi palaikyti tą savo motyvacijos lygį, kad tu tiesiog nenumestum vidury kelio to savo gražios iniciatyvos gyventi gražiau, sveikiau ir galų gale laimingiau. Koks būtų tas teisingas ABC, kuris pasistengim, kad būtų universalus kiekvienam, jeigu tik įmanoma. Truputį paimprovizuosiu ir pradėsiu nuo Adomo ir Ievos. Tai pirmieji maratonininkai, taip jau tokia legenda sako, kad, ten, aišku, buvo tikriausiai antikos laikais, bet jau šiuolaikiniai sporto istorijoje, vadinkim, buvo statybininkai, kurie tiesiog galėjo ilgai išbūti ant kojų. Ir ten jie pradžiai vaikščiojo ir, žodžiu, kuo ilgiau priešintis nuovargiui kažkokiam. Tai tas toks truputį atsparumas ir išėjimas į nepatogią padėtį, aplinką, tikriausiai yra vienas iš tų pirminių receptų, tai nebijot, ar ten lyja, ar ten sninga, ar ten karšta, judėt, kad ir lauke. Tai dažniausiai, reiškia, truputį bendrą aktyvumą padidinti. Jeigu jau sugalvojat ir treniruotis, tai tada tas turėtų būti reguliaru. Reguliariai vieną kartą savaitėje nesiskaito reguliariai 2 kartus savaitėje nesiskaito reguliariai, 3 kartai. Tai reiškia, kad tada jau mes kalbam apie superkompensacijos dėsnį, kad jūs jau galite tobulėti. Tai 3 kartai per savaitę treniruočiau, bent jau, toliau to bendro tokio aktyvumo daugiau. Mėgstu tokį terminą racionali mityba. Kitą kartą susitiksim apie tai pakalbėti. Ir aišku, nepamiršti, kad visą tai neturėtų vykti miego sąskaita. Nes dažnai mėgstam, paroj laiko daugiau neatsirado, bet būtinai noriu pradėti sportuoti. Tai atsikelsiu anksčiau ir ten, vietoj 8 valandų miegosiu 6 ir ten likusį laiką skirsiu sportui. Tai miego sąskaitą nereikėtų aukoti, nes tai yra tada, kada jūs tobulėjat, per treniruotę jūs pavargstat, tai nebijokit pavargt ir stipriai pavargt. Normalu po fizinio krūvio būti pavargus ir tada tik reikia to laiko atsigauti. Tai jeigu mes kalbam apie tą pradedantį, tai 3 kartai per savaitę. Po to jau žiūrėkit, jau norisi daugiau, tada galima į tarpus dėti atstatomasias treniruotės, jau žiūrėkit jau 5 kartai per savaitę, o po to jau dėrėkite su šeima, kad jau galėtų būti 6, 7 ar 10, 12 kartų per savaitę, jeigu jums tiek norisi. Bet ne miego sąskaita. 8 valandos per parą. Ar britų mokslininkai kažką naujo nustatė jau? Man atrodo, yra puikių knygų ir tikriausiai vienas iš autorių yra britas. Ir rašo, kad tikrai, šiaip čia yra vidurkiai vėl, bet ir tai yra ne 8 valandos lovai, bet 8 valandos miego. Mhm. Nes vėl dažnai, aš atsigulu 12, keliuosi ten 8. Tai jūs nemiegat 8 valandas. Reiškia, kažkas prabudinėja, kažkas ten, ten keliasi į tualetą, kažkas neužmiega, kažkas, negiliai miega, visokiausių tų niuansų, tai vėl atskira tema, bet 8 valandos miego yra stipriai rekomenduojama ir netgi šiaip ne veltui, jeigu paklausinėtumėt profesionalių atletų, jie vis dar kalba apie pietų miegą. Tai būna 8+. Mantas Ambraška, sporto medicinos gydytojas, viešėjo čia podcaste InBank kalba. Mantai, ačiū Jums už patarimus, už tai, kad apsilankėt ir malonaus sportavimo. Ačiū Jums. Ačiū. Ir linkiu stiprėti.